Didžiausias pasaulio prekiautojas, 4 ritinėlis. Aš esu didžiausias gamtos stebuklas. Nuo pat pasaulio pradžios nebuvo nė vieno žmogaus, kuris turėtų protą, širdį, akis, ausis, rankas, plaukus, burną, tokius pačius kaip mano. Niekas, kas gyveno anksčiau, niekas, kas gyvena dabar ir niekas, kas gyvens rytoj, negali vaikščioti, kalbėti, judėti ir galvoti lygiai taip pat kaip aš. Visi žmonės yra mano broliai, bet aš skiriuosi nuo jų visų. Aš esu unikalus kūrinys. Aš esu didžiausias gamtos stebuklas. Nors aš esu iš gyvūnų karalystės, bet man vien gyvūnams būdingi džiaugsmai manęs netenkina. Manyje dega liepsna, kuri perėjo per nesuskaičiuojamas kartas ir jos šiluma nuolatos ragina mano sielą, kad tapčiau geresnis negu esu. Ir aš tai padarysiu. Aš pakurstysiu šią nepasitenkinimo liepsną ir paskelbsiu apie savo unikalumą pasauliui. Niekas negali nukopijuoti mano teptuko brūkštelėjimo. Niekas negali pakartoti mano iškaltų ženklų. Niekas negali pakartoti mano rašysenos. Niekas negali pradėti mano vaiko. Ir tiesą pasakius, niekas negali pardavinėti lygiai taip pat kaip aš. Nuo šiandien aš naudosiu šių skirtumų privalumais, nes tai yra ypatybė, kuri turi būti visiškai išnaudota. Aš esu didžiausias gamtos stebuklas. Aš daugiau neeikvosiu jėgų bandydamas būti panašus į kitus. Vietoj to savo unikalumą rodysiu turgaus aikštėje. Aš skelbsiu apie jį ir parduosiu jį. Dabar pradėsiu pabrėžti savo skirtumus ir slėpti panašumus. Šią taisyklę taip pat pritaikysiu ir prie prekiams, kurias pardavinėsiu. Prekiautojas ir prekės, besiskiriantys nuo visų kitų, turi kuo didžiuotis. Aš esu didžiausias gamtos stebuklas. Aš esu retas, o tai, kas yra reta, yra vertinga. Taigi, aš esu vertingas. Aš esu tūkstantmečių evoliucijos brandus vaisius. Todėl savo protu ir kūnu aš lenkiu visus imperatorius ir išminčius, kurie gyveno prieš mane. Bet mano įgūdžiai, protas, širdis ir kūnas sustings, supus ir numirs, jeigu aš tinkamai jų nenaudosiu. Aš turiu neribotas galimybės, bet išnaudoju tik menką savo smegenų dalį. Veikiu tik apgailėtinai mažu savo raumenų kiekiu. Aš galiu padidinti savo vakarykščių pasiekimų skaičių 100 kartų ir tai padarysiu, o pradėsiu jau šiandien. Aš daugiau nebebūsiu patenkintas vakar dienos pasiekimais ir daugiau nebepulsiu savęs garbinti dėl rezultatų, kurie iš tikrųjų yra per maži, kad juos pastebėčiau. Aš galiu pasiekti daug daugiau negu turiu ir tai padarysiu. Nes kodėlgi stebuklas, kuris užmezgė mane, turi pasibaigti su mano gimimu? Kodėl aš negaliu pratęsti to stebuklo savo šiandienos triūsu? Aš esu didžiausias gamtos stebuklas. Aš šioje žemėje neatsitiktinai. Aš čia esu dėl tam tikro tikslo. Tas tikslas tapti kalnu, o ne susitraukti į smėlio smiltelę. Nuo šiandien aš susitelksiu visas savo jėgas, kad tapčiau aukščiausių kalnų ir įtempsiu visus savo raumenis, kol jie ims prašyti pasigailėjimo. Aš įgysiu daugiau žinių apie žmoniją, apie save ir prekes, kurias parduodu. Ir taip mano pajamos pasidaugins. Aš taisysiu ir blizginsiu žodžius, kuriuos tarsiu parduodamas prekes, nes tai yra pagrindas, ant kurio statysiu savo sėkmę. Aš niekada nepamiršiu, kad daugelis įgijo didžiulį turtą bei pasisekimą vien puikiai gebėję kalbėti ir susitarti. Aš nuolat stengsiuosi taisyti savo manieras ir būsiu delikatesnis, nes tai yra cukrus, kuris traukia visus. Aš esu didžiausias gamtos stebuklas. Aš sukaupsiu visą savo dėmesį akimirksnio iššūkiui ir mano veiksmai padės man pamiršti visą kitą. Savo namų problemas paliksiu namuose. Aš negalvosiu apie savo šeimą būdamas turgavietėje, nes taip aptemdys mano mintis. Aš paliksiu prekybos problemus turgaus aikštėje ir negalvosiu apie darbą būdamas namuose, nes tai slopintų mano meilę. Turgavietėje nėra vietos mano šeimoje, o namuose nėra vietos turgui.
Aš atskirsiu šiuos du dalykus vieną nuo kito, bet pasiliksiu su jais abiem. Jie turi likti atskirai arba mano karjera žlugs. Toks yra amžių paradoksas. Aš esu didžiausias gamtos stebuklas. Man buvo duotos akys, kad pamatyčiau, ir protas, kad galėčiau galvoti. Dabar aš žinau didžiąją gyvenimo paslaptį, nes pagaliau supratau, kad visos mano problemos nedrąsa ir širdies smūgiai iš tikrųjų tėra užslėptos didžiulės galimybės. Manęs daugiau nebeapkvailins vilkimi rūbai, nes mano akys bus atvertos, aš žiūrėsiu, kas slypi už išorės ir nebebūsiu apgautas. Aš esu didžiausias gamtos stebuklas. Nei žvėris, nei augalas, nei vėjas, nei lietus, nei uola, nei ežeras neturėjo tokios pačios pradžios kaip aš, nes buvau pradėtas iš meilės ir atėjau čia su tikslu. Anksčiau aš nekreipiau dėmesio į šį faktą, bet nuo dabar jis vadovaus ir formuos mano gyvenimą. Aš esu didžiausias gamtos stebuklas. Gamta nežino pralaimėjimo, laikui bėgant ji pasirodo pergalinga ir aš būsiu toks pats. O su kiekviena pergalė toliau kovoti darosi vis lengviau. Aš laimėsiu ir tapsiu didžiausiu prekiautoju, nes esu nepakartojamas. Aš esu didžiausias gamtos stebuklas. 4 ritinėlio pabaiga. Taip kad dėkui, jog skirite laiko savo kompetencijoms. Su jumis buvo Arimas ir iki kitų kartų.